žalioje suspindo žvaigždė, palietė širdį, palietė širdis. Regi naktyje didingus vaizdus, paslaptinga šviesa paslaptingai kviečia. Vyras džiaugsmo žydėlėtos, tūkstančius metrų visus nušviečia, vienybę neša. Žvaigždės atšvaitai iš toli palies, prakalbins tyloj atšalusią širdį. Prieiki arčiau, prakartėlėn pažvelk ir pajauski. O sakykit, jūs prisistatykit vardu Marytė. Marija Buinikienė. Iš kelinto gimimo? 26. Nu va, viena iš seniausių slavikų dabar gyvenančių gyventojų, ne? Ne, dar yra 22 gimimo diena. Moteriškiai, dvi dar yra 22. O aš tai jau ne iš tų vyriausių. Mano virs buvo 22, tai tos moteriškės mano vyro. Jūs papasakokit, kaip iš kalėjimo jūs išvežė, kaip turėjo nužudyt va šitą darbą? Tai mes buvom suimti, prie sudargų gyvenome, ne tiek toli. Ir jūs nuvežė į Vokietiją? Mus varyte varė, pėkščius, surakytus, sumuštus. Ir šičia tvarė į slavį, kur dabar šičia garažas yra, tai čia bus vokiečių štabas ir skleps. Tai čia per naktį palaikė, nelitojaus. Sustatėm tą aikštį. Tai dabar jūs jau tikrai žinot, kas tokie vokiečiai, ir jūs tikrai nesuėjate į jokią Europos Sąjungą, Vokiečiaus Sąjungą, ne? Nenorėjot nei iš tol, tik laisvos Lietuvos tikriausiai. Ne, nenorėjot. Aš irgi ne. Ir jūs atsimenu, kaip sudargo bažnyčia vokiečiai susprogdino. Nu, papasak. Sudargi, tai mes jau matyt nematėm, tik žinom, kas susprogdino, o mes jo žinojom. Buvom išvaryti, mes buvom jau kalėjime Vokietijų. Dabravolskį, Pilkainio kalėjime buvo. Tai tenais mus tardymai išėdavo, naktimis išvarydavo į tardymus. Ką jūs galėjot papasakoti? Nu, ką papasakoti. Kai buvo, tai turėjom papasakoti, ką čia pasakoti. O ką jie norės sužinoti, kai jodą tardė? O žinot, kai buvo. Mano tėvas buvo įgulys, miškininkas. Kada frontas rusų artėjai prie vokų. Į Lietuvą. Tai nuleido tarybinių žvalgų. O kai tėtis buvo įgulys, tai jį sutiko, norėjo nušautauti. Buvo Lietuvos įgulių uniforma ir buvo žalia. Taip kaip vokiečių panašiai. Tai galvoju, kad vokietis, ale kad mokėjo gerai rusiškai kalbėti mano tėtis. Tai pasisakė, kas yra, aš sako, įgulys, aš po mišką vaikščioju. Tai taip, paskui jis kalbos, jis susijungi ir pradėjo draugauti. Jiems padėti. O tai paskui žinot, ką buvo. Išbuvom nuo gegužės mėnesio iki birželio mėnesio. Birželio mėnesį vokiečių karininkai važiavo pro mišką, pro mus. Ta kelias į pasaudą mes gyvenom. Ir tą vieną karininką nušovė. Ir darė paskui didelį ablavą. O tas parašutininkas atbėgo iš miškų pas mus tiesiai. Ir pas mus jis su šunimis atsivėjo. Pa
paėmė jį tą dieną, mūsų nieks nevalė, aligirininks ten Lytaus. Sako, damuši, imk, išvažiuok, greitai nukleisi, išvažiuok iš čia. O šalia buvo vienas vokietis, gyveno jau čia, atsiūstas iš Vokietijos, žvalgas ir. Tai mums besiruošiam, paskundė, paskambino, kad atvažiuoti, kad jau mes norim išvažiuoti. Ir tada vokiečių kariuotė atvažiavo su šunimis ir mus suėmė visus. Tai buvo nakties 3 valandą, sekmadienio rytas. Įlaikė 9 valandų namuose. Sustatytis prie sienos ir tėvas buvo labai sumuštas, atubėgėjau. O mus paskui 9 valandą surakytus išvarysiu darbę. Sudargėm sustatė prie bažnyčios, prie šventoriaus. Mišiaus pasibaigė, tai liepė pasižiūrėti į mus. Ir tėtis buvo labai sumuštas, aš tai dar netai baisė. Ir paskui, kaip po tų mišių, išsiskirsti žmonės ir mus išvarė. O brolis buvo su sesere, mažiukai. Vienam buvo 10 metų, kitam buvo 8 metai. Tai kai mus ruošė įsivaryti su rakinu, tuos vaikučius neleido su mum kartu. O kiek jums buvo tada metų? Man buvo rūpjūčio mėnesį 18 metų. Ai, panelė jau buvo. 18 metų aš švenčiau kalėjime. Ir labai sumuštas smarkiai buvau. Tai dabar tuodų vaikučiai pradėjo rėkti, kad leistų kartu eiti. Tai tam vienam esesininkui apsikabinu koją ir pradėjo rėkti tas vaiks. Tai su kita koja, kai spyrė, tai čia visą veiduką perspyrė. Tai mus nuvarė, o juos paliko gulėti ant žemės. Paskui tesavė ir klebonas atėjo ir tą vaiką nuvedė pas daktarus. Kazimierą, žinai. Tai jau randas dar buvo įvyko ir mirė su tuo randu. Su tuo randu jau. Tai buvo pers, tai sako, tas vokietėlis, daktaras kariuomenės. Sako, kas tą vaiką taip sumušė. Tai pasakė, kas tiesa. Tai šitą, sako, jį reikia tik nubausti. Tai nežinoma, mus švarė. Tai da, mama atsisuko čia per kampą važiuoti, sukant pažiūrėti tų vaikučių. Tai tas vienas esesinims, kai davė nugaras automatomu, tai buvo kartu surakytos. Tai jie sunku atsikelti būtų, aš prikėlė, valia vis tiek atsikėlė, tai paskui varė čia į slavikus, atvarė čia į slavikus, tai čia per naktį išbuvom. O dabar Vokietijoje kiek metų jūs buvo ten? Vokietijoje neilgai buvom, nuo birželį mėnesį iki balandžio. O paskui į kokius darbus ar kur jums ten? Į konclagerį kokį? Sakau, mus, kai norėjo sušaudyti vėžį, jie to miško nuvežė, buvo esesinys, mudėdė, buvo moteriškis, viena iš Kauno, aš ir buvo viens vyrukas iš Lėsėjų. Tai tas esesinys jau traukė tą vyruką lauką, o mes buvom surakyti. Tai, o ukrainiečiai buvo Vermachto kariuomenės, du šie kareivėliai ukrainiečiai, tai aš dabar aš tuos meldžiuosi visada. Tai tuo tą esesininką viens pasiėmė ginklą, tuoji galvą, tai nesušaudė tiek, jau jis sušaudė tavo tą esesininką ir įvertė tą duodą, kur jis turėjo įverst. Užkasi žemę, kad nepažintų, kas kaitausi mus, mus čia sušaudė. Ir miklė greit važiavom, bevažiuojant pavažiavom į Insterburgų. Atlėkė Lietuvai oro pavojus. Oro pavojus, tai žinau, to jau Lietuvai atlėkė tuo bombardavimai. O mus tas viens davė masą uniformą, kareivišką, ir į piliulę tą kareivišką. Ir dabar tus, man atrodo, kus tokių išlykščius. Sako, jūs bėkit čia, o mes važiuojam mašiną ir ateisim. Ale jūs matyt, kad čia tuo bombardavė. Tuo lėktuvai, tai jis matyti, o jie negalėjo atvažiuoti, jos matyti užmušį. O mažai nepažinojo, ką jūs galite, kareivis. Tai taip,
kol buvom, kariuomenės ten daugumas buvo tam sklepe. Kada pasibaigė ir pavojus atšaukė, įsiskirsti visi, aš likau viena. Nu tai būtė daugiau, da toliau, nežinau, nepažįstu. Reikiu vaikščio į ner, nežinau, kur esu, kalbos nevoku, vokiškai. Kur dabar, kad išeisiu, kur pavojų atšaukė. Likau viena tam sklepe, vaikščioju, reikiu ner, visur už. Durys užgriautos, namai sugriauti, viskas užbombarduota. Tai dabar vienur vaikščioju, klausau lietuvišką muziką į dainą. O buvo Grincevičiai iš Kukarskės, jis buvo muzikos mokytojas. O kai žinote, vakavos, tai vieni bėgų šekį, pitę ėjų, tai jie vokėti jau buvo. Tai aš priejau, reikdama. Sako, čia nedamušių marytį. Sakau, ta, nu, sako, sakė, kad jūs tik perubėžį ir sušaudė. Nu, ne, sakau, da, kiek antėjom, kiek ančių reikėjo, da, viską ištirti reikėjo. O tėtė tai sušaudė, Buchenvaldį. Tai sakau, nežinau nieko, nuo tėvų aš viena buvau, mamos po vieną vaikį, tik kada mane labai sumušė per tardymą. O mamos nieko nežinotų apie mamą? Žuliavėsi Vokietijoje, tėtis ir mama. Tai žinai, kaip aš čia dabar? Taip, kaži ką paklausi, tėtis buvo pririštas prie sienos. Sako, pažįsti šitą žmogų, pažįsti, sako, mano tėtis, ką jūs darot? Tai paskui, kaži kas, nežinau, kad davimą čia taip į nugarą. Su kokiais, su kokiai laidais, kad makiaurai perkirtų, kokie tie draugužiai buvo. Ir aš malpau, nežinau nieko. Tik pasibudau, tai būtų. Aš buvau įleista savo vėlgtą, savo palato, kur buvau vienutį, viena. Ir buvo mama įleista. Ir mano gara tėtų su kuo su šlapumu. Ba nebuvau, nei vandens neturėjom nieko. Tai ne dabar, kad kalėjime, kad visko reikalauja. Tai dabar. Nuplovius auto, prišuma tą nugarą ir jau ją vien išvarė. O aš tai tąsik vėjau, tai dar čia per tardymą paėmėjau. Tai aš tąsik suplau, jau pasakosiu vėl tūlę. Nu, tu, kaip su tuo Grincevičius. Tai sako, tu nenusimyk, aš esu pas gerus vokietėjus, lietuviškai moka, matysi, kad, tave, kad priėmus kaip savo dukterį. Va savo dukterį turėjo vieną daktarį buvo jie. Ir žuvusi Ukrainė, čia Bielorusija, ukrainiečiai, pas ukrainiečius. Tai dabar eina, pradėjo iš viską, eina va, tas vokietėlis įsigando. Ką tu čia dabar, sako, atsivedėjai, kokį vokietį? O aš sudžiuvusi, kad 40 kg svėriau tik tai. Tai jis to nupasakoja viską, sako, taip, nebijok, sako, mes tave priimsim. Pavaldysim ir aprengsim. Tai tuos drabužius nurengim, mane tuo į vonę, tą nugarą vaistais sutepi. Ir pasilikau, davė valgį, viskį davė, aš to valgį noriu. Sako, negalim daug duoti, tik paubisti, per porą valandų vėl gausi. Tai taip savaitę maitinu, tik paubisti. Paskui jau aš atsigavau, pradėjau. Ir jie sakė, kad aš, žinot, nebloga buvau, padėjau jiems daug ką viską. O jie vaikučius turėjo tris vyrus ir vieną merginą tada, tai buvo šito vyru, tai nežinau. Tai tie vyrai du žuvę, vienas žuvęs vyra Rusijo ir ta daktarė žuvusi duktė, kits žuvęs prie Uralų, o vieno visai nežinau. Tai sako, tu būsi mums kaip duktė. Tai labai gerai, man paskui mane mylėjo, taip kaip savo duktė. Aš buvau paskui labai gerai. Jau tada tai nesiskundžiu tikrai Dievui dėkui tiem vokietėliam, ir tiem rusie kareivėliam, ukrainiečiam. Tai taip pabuvom, paskui jau kada frontas atėjo, jie evakavosi, juos evakavo toji už Berlyną.
Į mane vė, aš sakau, nenoriu, aš noriu važiuoti į Lietuvą. Ten brolių su sėsere mažiukai palikti yra. Mažų tėvų jau nėra. Aš parvažiuosiu. Tai paskui mūsų žinė. Rusai, balandžių, antrą dieną. Ten mūsų žinė. Tai paskui, kada sudarė koloną įveš Lietuvų į Lietuvą, vieni į Lenkiją, visų tautybių ten žmonių. Tai parvažiavau į Valkoviskį parvežį. Iš Valkoviskų paskui dokumentų sudarė ir paleidė į savo namus. Parėjau, tai vaikučius buvo prigraudę kaimynai. Ta buvo susijęs. Ir tam vaikui, ta burnėlė čia buvo labai sumušta. Tas gydytojas vis gydė labai geras, tas vokiečių daktaras buvo. I kai aš dar paskui jau parėjau, tai pasakoju, sako, tokių daktarų, tai tų vokiečių ir visų gerų žmonių klausyti yra, ne visi vienau. Tai paskui prasidėjom gyvenam ir gyvenam vaikučiai tie brolis ir seserą užaugo, apsivedė, o dabar jau brolis. Jau mes buvom kalėjime. Jau kada frontas visai artėjo, tada jau susprogdino. Visai paskutiniu laiku, sakė, susprogdino. Mes jau nebuvome. Sakė, labai aukšta, labai graži buvo su Dargo bažnyčia. Mini didelė, labai graži bažnyčia buvo. Labai iškada. Ir bandė iš tų vokiečių pareikalauti, kad atstatytų. Tai sako, mes viską atidavėm Maskvai, jų prašykė. Tai įsivaizduojat, kaip pasakė? Gal būti. Didelė bažnyčia ir ruošta buvo labai graži, buvo Varštaitis kunigas, labai geras. Ir Pečiulis buvo iš kaimėlių, tas Pečiulis buvo, šis Varštaitis buvo čia už miškų, iš Kaušaičių. Čia vietiniai kunigai buvo. Paskui Varštaitis išvažiavo į Vokietiją, iš Vokietijos į Ameriką, o Pečiulis liko čia. Gavo džiovą ir mirė. Kada mes liūbą nunešėm su vyru jau kada po kokių laikų. Tai jis dar paėmė ir sako, su šliūbą buvusiu, ale jau jis nevaliuojus, jau jis paskui greitai mirė. Labai geras kunigėlis buvo. Tai jis priklausė iš kaimėlių, čia jūs eisi to šalį. O dabar jūs vis tiek esat dabar iš tų paskutiniųjų beveik gyvų, kurie atsimint Antaną Aleksandravičių. Ką nors biškiai papasakokit? Ne, nepapasakosiu, kad mes čia negyvenam. Mes gyvenam prie sudarami. O žinot, čia... Bet jūs buvot susitikę? Tai jau kada mes dar nebuvom parsikrausti aš į čia. Mes ruošėjomės čia parsikrausti į šį čia. Iš sudarami. Tai atėjo, Natalia atvažiavo iš Vilniaus įvežtis, atėjo atsisveikyti, sako, kaiminėlė, kaži, ar mes susitiksim, kada ar ne. Labai, sako, linkiu jums daug sveikatos, daug laimės ir sulaukti manęs. Ale jau mes jau nesulaukti. Dangu jam žinybė. Ačiū, ačiū. Klausykit, šitoks kunigėlis, klebonas, tai jau tokį mažą ir. Sakau, juk dabar turim kunigų. Turim ir nabašnės buvo, sruoginis. Va jiems netasunkėjo. O dabar sakykit, kunigą Bronislavą jūs prisimenate, ne? Jį gaidavot prie jo į bažnyčią? Taip. Nu, papasakokit apie jį. Labai geras klebonas. Jis čia viską sutvarkyta, jo viskas čia jo yra. Visi tie vandentekiai bažnyčia tuo nudažė. Varpinė nudažė. Bokštelių nebuvo, bokštelius pasirūpinu, kad padarė, šitų atstatylėlės, čia tas staugėlis prie Marijos, ten prie viešpaties nebuvo, tai jis ir pasirūpinu, kad uždėtų tuos staugėlius, kad nelytų, čia ir tuos statulėlės buvo plikos. O sakykit, jūs girdėjot, kad jis buvo iš čia išskrido su ateivės į kosmosą, jis pasakojo jums? Tai jis ne iš čia, iš kaimėlių išskrido. Nu, ne iš Ventūrio, suprantama, iš kaimelio. Iš tenas kaimelį, kito parapijos gyveno. Ai, kitoje? Kito parapijos. O kaip vadinasi tas kaimelis? Kaimelis, kaimelių parapija. Ai, kaimelio. Kaimelių bažnyčia. O ką jis jums pasakoja apie tai?
Ar gal kam nors pasakojai taip namuose atskirai, gal aišku bažnyčioje bijojai sakyti ką nors? Nu, tai jis pasakojo, kad atlėkė kokiems lėkštės, jį paėmė iš ir tai jis matė kokių tų žmonių, ne taip kaip pas mus. Tai jis pabuvo labai trumpai ir jį vėl atvežė. Nuleidu žemį su tom lėkštėms. Tiesa, aš pavaikščiau labai mažai. Tai jis taip tiek pasakau. Sako, aš te labai ką daug nemačiau, tik tai pavaikščiojau ir man nedavė niekur daug domėtis. Tuo jau mane sako su tom lėkštėm vėl parvežyti. Pastatė, iš kur paėmė. Ir kai jis susimušė, tai labai apiplėšė tą čia kleboniją. Viską išdraskė tie broliai. Paliko plika šitam, kai parėjo. Viskas. Tai ten tos, matyti, ten rūpėjo tie motociklai, jokas, likė mašinas visas, a ne? Viskas. Bet ir dar vidaus viską įrangą išnešė. Vidaus iš klebonijos išdraskė viską išplėšė. Ir šiaip buvo gražiai susitvarkęs klebonijų, labai gražiai, ale tai viską brūlė išėjo. Tai jūs vis dėlto matot, jeigu klebonas medžioja, tai ir dar baikeris, tai gali blogai baigtis, ar ne? Žinot, kai buvo paskutinė prieš Velykas savaitė, antradienis buvo, ir kai jisai surašė didelės vestuvės baikerininkų. Bažnyčioje. Paskutinė savaitė. Prieš Velykas paskutinė savaitė. Kai bažnyčia buvo, štai vat šitą vandutį buvo ir aš mūdė buvo nuėjusios. Tai buvo labai bažnyčia išpušta. Taks buvo nuo durų, kad ištiestas į geltoriaus, žvakutės buvo šonuose. Ir tie baikerninkai visi buvo su uniformas, tai jų kokie 30 buvo. O vestuvės buvo, nežinau iš kur tos, tai kitų vienų baikerninkų buvo vestuvės. Tai prieš Velykas paskutinę savaitę. O kada jis išvažiavo į tą kelionę ten į Vokietiją? Nu tai, a jis ne birželio mėnesį kažkai. Tai kiek jūs iš vis neturėjot pamaldų, kada jis važiavo, ar atvažiuodavo koks kunigas aukot mišių, ne? Iš sekmadieniais atvažiuodavau iš kaimėlį. O klausykit, kad šitas neusėmęs nieko, kad jis mišių nelaukė. Jokų mišių nėra. Vienu žodžiu, jeigu neužsakysi mišių ir nebus tik sekmadienis. Jeigu neužsakysi, nu, tai šeštadienis būna sakytos kokios trejos mišios. Skaitos nupirktos. Užmokėtų. Sekmadienį vėl kitais laikais, sekmadieniais būdavo už parapiją mišios visada. O dabar yra užprašytos ir už tas dūšės laikos. Tai dabar į tais 9 valandą nebėra iš viso mišių? Ne vieną dieną, ne 9 valandą. Jokių. Nei vakare, nei ryte. Nei ryte, nei vakare, nei vakare. Praeitą savaitę išvažiavo sekmadienį. Visą savaitę nebuvo, dabar sekmadienį vėl išvažiavo vėl jaunė. Šumėlį turi ką tik atėjo ryto, šumėlį, tai mes pašėlėm. Na tai yra valytojo bažnyčioje. Tai Rykis ta šuniukas vardu? Turbūt Rykis, aš nežinau. Nu, nešiau pirmąjį reis, tai ir dar šumėlį. Tai čia bažnyčios valytoja, tai atneša tam šumėlį. Tai kaip mušiut jūs vertinat prieš tai buvusiam žinatelsi kunigai, kuris medžiodavo? Ar galima kunigui medžiuoti, sakykit? Kaip bus galima? Negalima gyvybės naikyti jokią. O kad jų, kad čia klausykit, nežinau aš, to negaliu pasakyti, va aš prieš šitokius kunigus priešinis. Iš viso prieš medžiotojus, medžiojančius savo pramogai.